Ta-da-da-dam, ta-da-da-dam. Labas vakaras, vaikučiai. Džiaugiuosi, kad susitikome po muzikinės pertraukėlės. Dabar aš jums paseksiu pasaką apie tigrą. Seniai, dideliai girioj, mediniai trobeliai ant vištos kojelės gyveno tigras. Jo vardas buvo Giedrys, nes labai buvo giedras tigras šitas. Ir tas tigras buvo be galo ypatingas. Jis labai buvo sportiškas, jisai mokėdavo daug kasanų daryti ir kojelę ant galvelės užsikelti ir šiaip ant galvelės pastovėti valandėlę. Labai buvo, labai mandras tigras, dar tokių nematė jūs. Ir vat vieną dieną, tokia baisiai šalta diena kaip šiandien, kai jutiminė temperatūra yra -30 laipsnių, tigras ėjo nuostabią miško bekelę ir pamatė baisų dalyką. Žiūri, visi miško žvėrys vaikšto su murzinom kojinėm. Nu tai kur tai matyta? Žiūri, ir voveraitis strykčioja su sterlinom visai ten purvinom juodom kojinėm. Ir briedis ten po sniegynus bimbinėja visai apkiautęs, baisius tos jo koinelės. Vilkas mužikas taip pat bėgioja, kaip siaubingai su kokiam kojinėm, nu tai baisu žiūrėt buvo. A taip galima, nu negerai taip gyventi. Tai baisus dalykai pasižiūri tą mišką, tai siaubai. Tai va, ir tada Giedrys, jisai suprato, kad reikia imtis iniciatyvos. Ir jis tada mikliai suorganizavo webinarą pavadinimu Dvasinis kojinių skalbimas. Jisai kvietė visus miško žvėris prisijungti ir mokytis, kaip reikia skalbti kojines, kad jos būtų švarios ir blizgančios, kad neterliotų miško paklodės baltos. Tai kaip baisu, tikrai. Ir tada visi miško žvėrys tikrai subėgo į tą seminarą, ten mokysi, kaip ten uoliai, kad plovė ten kiekvieną koinelę po 10 kartų, po milijoną, ir kad tos koinelės, kad pradėjo blizgėti. Vajazo, tikrai nuostabus buvo blizgėsys tų koinelių. Va, ir tada miško žvėrys suprato, kaip gera vaikščioti su tokiom nuostabiai švariom ir blizgančiom koinytėm. Todėl tasai tigras Giedrys, jisai tapo miško herojumi, nes jisai pakeitė gyvuliukų visą būtį ir egzistenciją. Dabar visi suprato, kad reikia gyventi ir vaikščioti su švariom kojinėm. Taip. Todėl, vaikučiai, moralas toks: skalbkit savo kojinytes, o tai tigras pagaus ir labai nuskriaus. Ačiū už dėmesį. Labanakt, vaikučiai.